Jis labai piktybinis, iš tikrųjų, jis toks švento veidelio atrodo, bet šiaip iš tikrųjų jo labai piktybiniai veiksmai yra. Ir jisai puikiai supranta, ką jisai daro ir jis daro tą viską tyčia. Aš taip galvočiau. O kodėl jūs taip galvojate? Kodėl jūs manot, kad jisai tai daro tyčia? Nes tu negali... Kaip aš galiu matyti tam tikrus dalykus, neturėdama ten jokio tokio išsilavinimo, kokį turi jisai, bet tu darai viską taip, kad, tu pykdai žmonės. Tai yra tyčinė daroma žala Lietuvai. Aš esu ne vieną kartą sakiusi, kad tokie žmonės, jie daro tyčinę žalą Lietuvai ir jie puikiai tą suvokia. Jisai žino, ką jis daro, jisai žino, ką jis provokuoja. Aš manau, kad amerikonai rezultate palaikys tą kitą pusę, ne jo pusę. Man tik klausimas, kur rezultate, kur jo ateitis bus. Po visko, kur aš jį matysiu tą budrį, nes jau tiek. O kaip jūs įsivaizduojat, kur jo, kaip jo, nes jį projektavo ir į prezidentus. Ne, čia daug kas ir Tapiną projektuoja į prezidentus, bet lygiai taip pačiai kaip ir Tapiną, ir va šitą budrį, ir dar kelis asmenis, aš realiai jų Lietuvoje nematau. Aš tikiu, kad ateis tam tikrai kantrybė darybė, reikia išlaukti, ateis momentas, jų nebus Lietuvoje.